Vasara, kai vaikai turi daugiau laisvo laiko, nėra pamokų, būrelių, dažnas paauglys pradeda galvoti apie pirmuosius darbus. Jiems tai galimybė užsidirbti papildomų pajamų, susipažinti su darbo rinka, įgyti savarankiškumą. Jeigu vaikas dirbti nori pats, galite jį paskatinti. Kviečiame tėvelius ir globėjus padėti paaugliui apsispręsti, kokioje veikloje norėtų save išbandyti. Įvertinti realias galimybes, motivaciją, sveikatą ir lūkesčius. Lietuvos įstatymai ir tarptautiniai teisės aktai numato vaikų apsaugą nuo išnaudojimo ir darbo, kuris gali būti pavojingas jų sveikatai. Ta numato Jungtinių tautų vaiko teisų konvencija. Dokumente taip pat pabrėžiama, kad darbas neturi trukdyti mokslams ir vaiko vystymuisi. Tad mūsų šalyje vaikai gali pradėti dirbti sulaukę 14 metų. Tiesa, jų darbui taikomos tam tikros sąlygos. Jie gali dirbti tik nesunkius darbus, negali dirbti naktimis, dirbti viršvalandžių ar dalyvauti komandiruotėse. Jie gali dirbti tik iki 6 valandų per dieną. Reikėtų atkreipti dėmesį, kad Lietuvoje įdarbinimo procesui ir darbams taikomi reikalavimai skiriasi priklausomai nuo to, ar vaikui yra 14-16 ar 16-18 metų. Šie skirtumai susiję su tuo, kad Lietuvoje vaikams iki 16 metų mokslas yra privalomas. Todėl visais atvejais būtina užtikrinti, kad vaikui iki 16 metų darbas netrukdytų mokslams. 14-16 metų vaikams leidžiama dirbti tik lengvus darbus, kurie nekenktų vaiko sveikatai, vystymuisi, netrukdytų lankyti mokyklos. Tokio amžiaus vaikams reikalingas ir raštiškas tėvų sutikimas. Bet kokio amžiaus vaikui labai svarbus artimųjų palaikymas, domėjimasis jo veikla. Todėl pasidomėkite, kaip vaikui darbe sekasi, ar ne per sunku, ar jis jaučiasi saugus. Vaiko saugumu turi rūpintis ir potencialus darbdavys, turi būti sudaryta darbo sutartis, vaikas turi būti pasitikrinęs sveikatą ir gavęs pažymą. Suaugusiems derėtų pasirūpinti, kad net ir asmeninių lėšų nusprendęs užsidirbti paauglys turėtų laiko pailsėti, susitikti su draugais, užsiimti mėgstamomis veiklomis ir pasidžiaugti vaikystę.